Tai tvarumas, kaip ir minėjau, daugelio sunkiai suvokiama tema ir daugelis jie žiūri tiesiog į gamtos apsaugą, neteršimą, ar galvoja tiesiog verslai kaip apie vieną papildomą ataskaitą. Ir tie, kurie taip galvoja, iš tikrųjų jau vėluoja ir vėluoja smarkiai, nes tai yra integrali verslo dalis. Tvarumas, žiūrint tikrąją prasme, yra susijęs su 3 sritim. Tai visų pirma, aplinka, gamta, tai neteršimas, mažesni išmetimai, visų antra žmonės. Tai žmonės jau šiandien nuskambėjo, kad be žmonių verslo nebus. Ir galiausiai valdysena, tai kaip verslas vystosi, kaip žiūri į priekį, kaip planuoja savo veiklą ir ko siekia. Ir tvarumas pasimato visur. Iš tikro tvarumas, ir šiandien nuskambėjo, kad pristatant temą, kad apie jį nereikia galvoti kaip apie naštą. Ne vienas verslas jokių sprendimų, tai būtų tvarus ar netvarus, nepriims, jeigu jie neduos naudos, neduos finansinės naudos. Ir finansinė nauda yra susijusi su visais tvariais sprendimais. Ar tai kalbėtumėm apie operacijas ir gamybą, kai tiesiog siekiama sumažinti medžiagų poreikį gamyboje, siekiama pernaudoti medžiagas, siekiama remontuoti ar taisyti įrenginius ir produktus, ar tai būtų tiekimo grandinės valdymas, kai vėl apie tvarumą kalbam kaip apie galimybę susimažinti tiekimo grandinę, naudoti vietinės medžiagas, vietinių gamintojų patiekiamus produktus reikalingus tolesniam verslo vystymui ir tai vėl leidžia sumažinti logistikos kaštus, pasididinti pelno galimybės, taip pat tvarumas yra neatsiejamas nuo inovacijų. Tai efektyvesni mechanizmai, skaitmenizacija leidžia sutaupyti, leidžia sumažinti sąnaudas ir tuo pačiu leidžia uždirbti. Ir kaip minėjau, žmonės, tvarios įmonės žymiai lengviau prisitraukia darbuotojų, tvarumas, tokie sprendimai kaip rūpestis darbuotojais, jiem papildomų naudų suteikimas leidžia juos išlaikyti. Ir regionuose ta galimybė judėti tvariai, turim Tauragės pavyzdį, kur tikrai ir viešasis transportas, elektrifikuotas viešasis transportas, lengvas susisiekimas leidžia pritraukti darbuotojus net ir iš didmiesčių, nes daug kas priima sprendimą, kad aš geriau praleisiu ne valandą kamštį, o truputį trumpiau, o tą laiką išnaudosiu šeimai ar kitiem savo pomėgiam ar kitiem užsiėmimam. Ir įmonės apie tvarumą galvoja. Ir kaip bebūtų keista, reguliavimas nėra pagrindinis veiksnys. Įmonės į tvarumą žiūri per efektyvumo, reputacijos ir klientų prizmę, nes tvarumas, kaip ir minėjau, leidžia padidinti efektyvumą. Tvarios įmonės turi žymiai geresnę reputaciją, o tvarumo skandalai, turim Grigeo pavyzdį Lietuvoje, kur reputacija sugadina labai smarkiai ir ją pataisyti užtruks dar ne vieną dešimtmetį. Ir nepaisant to, kad Europoje kalbama, kad Europa atsitraukia nuo tvarumo, tačiau mes atlikę apklausą šių metų pradžioj Lietuvoje matom priešingas tendencijas. Net 80% įmonių ruošiasi investuoti tiek pat arba net daugiau į tvarius sprendimus ir ruošiasi tą daryti ir toliau ir galvoja, kad tvarumas išliks viena iš svarbiausių temų. Ir tai nėra susiję tik su ataskaitos parengimu, tai yra susiję su verslo išgyvenimu. Tvariu tai nebūti tiesiog žaliu. Tvarumas yra apie veikimą protingiau, apie egzistuojančių galimybių išnaudojimą, apie galvojimą į priekį. O kas bus toliau ir kaip aš kaip verslas galiu tuo pasinaudoti. Ir tikrai yra nemažai pavyzdžių ir nemažai galimybių. Šiandien nekartą skambėjo, kad reikia Lietuvoje didžiulių investicijų, labai didžiulių verslų, kas padėtų
vystytis pramoniai, skatintų regionus. Iš kitos pusės, jeigu žiūrim į tai, kas vyksta europiniam reguliavime, turim pokyčius produktų gaminimo reikalavimuose. Tai Lietuva nuo seno garsėjo kaip puikiai automobilius mokanti išrinkti šalis, paruošti detalės, tačiau jas tada eksportuojam ar atiduodam kitiem, kurie jas panaudoja. Lietuvoje daug garažų, mažų verslų, to užsiima puikūs specialistai, kuriems tikrai nereikia pačio aukščiausio išsilavinimo ir dabar ateina reguliaciniai pokyčiai, kurie reglamentuoja, kad visos prekės ar produktai turės būti perdirbami, jų detalės dar kartą panaudojamos, tai vėl atsiveria niša net ir mūsų mažiausiam verslam. Ir didieji verslai jau pradėjo prie to taikytis. Jau Apple galvoja, kaip sugrįžti 10 metų atgal iki išimamų baterijų. Tai infrastruktūrą sukurti Lietuvoje perdirbimui galim jau dabar. Kalbant toliau apie automobilių temą, mano ir kai kurių ekspertų nuomonė, po 10 metų nuosavų automobilių kiekis kris drastiškai ir jau matom, kad ir didieji gamintojai juda link modelių, kur automobiliai yra išnuomojami ilgam laikotarpiui ir po to įmonės juos susigrąžina. Bet tam reikalinga infrastruktūra remontui, tvarkymui ir didieji gamintojai tą infrastruktūrą pradeda kurti skirtingose šalyse. Tai vėl pasiruošimas tam yra galimybė Lietuvos verslam. Ir tvarumas yra būtina ateities verslo sąlyga, nes tai susijęs su rizikų valdymu. Tikrai geriausi pavyzdžiai energetinės krizės. Tai tie, kas prieš 5 ar 10 metų įsirengė saulės elektrinę, išlošė. Dabar, kuriant bet kurį verslą, didesnį verslą, statant naują verslo pastatą, nėra klausimo apie tai, ar turi būti saulės elektrinė ar neturi. Atsisakymas arba stengimasis atsisakyti iškastinio kuro naudojimo versle arba jo mažinimas. Vėl matom, kuro kainos kyla, nors ir Marius Dubnikovas sakė, kad tai neturėtų būti reikšminga lyginant su pajamų augimu, tačiau verslas skaičiuoja kiekvieną išleidžiamą eurą ir galimybę atsisakyti iškastinio kuro naudojimo, tai didžiulis privalumas. Ir visi šie sprendimai leidžia valdyti rizikas, galimus šuolius, iš anksto apsidrausti nuo neplanuotų didžiulių išlaidų. Ir tie, kas apie tai galvoja, kas tai diegia į savo verslus, turi konkurencinį pranašumą. Ir tikrai smulkusis ir vidutinis verslas čia turi nemažai galimybių. Galimybės prisitaikyti ir įsilieti į didesnių verslų grandinės, nes aš tai nebūsiu toks optimistas kaip kurie. Aš manau, kad mes nepritrauksim daug labai didelių verslų, tačiau mes galim paruošti savo smulkų ir vidutinį verslą, kad jis taptų didesnių verslų grandinės dalimi. Ir vienas iš reikalavimų didžiųjų verslų dabar yra automatiškai, ar tu esi tvarus, ar galvoji apie tvarumą, ar bent jau turi tvarumo strategiją. Tai smulkus verslas, gebėdamas lengviau prisitaikyti prie kintančios aplinkos, čia turi žymiai didesnės galimybės. Ir tikrai paprasti sprendimai, net ir natūralūs sprendimai, pasikeis savo apšvietimą, įsidėkti saulės elektrinę ar net tiesiog verslo automobilį pakeisti elektromobilių, leidžia verslui prisitaikyti ir už to net uždirbti. Tai nuo ko reikia pradėti? Tai nuo savęs įsivertinimo. Tiesiog reikia atsisėsti ir paskaičiuoti. Grįžtam prie matematikos, paskaičiuoti, kur aš daugiausiai išleidžiu ir kur galiu sutaupyti. Kai kurie sprendimai yra labai paprasti, o kai kurie net atrodo genialūs. Vienoje diskusijoje su Norfos vadovu paklausiau, kaip jam šovė į galvą žiemą išjungti šaldytuvus ir paduoti šilumą iš lauko. Jis sakė, tiesiog natūraliai valytoje pasiūlė. Kodėl nepanaudoti lauko šalčio šaldytuvų šaldymui? Tai paprasti sprendimai, leidžiantys sutaupyti ir leidžiantis prisitaikyti. Tai paskaičiuoti atliekas,
kiek aš jų išmetu, kiek pas mane jų susikūrė ir pagalvoti, kaip aš galiu tą kiekį sumažinti. Ar pernaudodamas, ar naudodamas efektyviau ir per tai pasiskaičiuoti naudą. Ir nors tvarūs sprendimai atsiperka lėčiau, tačiau ilgalaikiai jų nauda yra didesnė. Ir galiausiai finansavimo modelis. Apie pinigus dar pakalbėsim. Kai kurie teigia, kad pinigų tvariom investicijom ar tvariems sprendimam nėra, tačiau aš su to linkčiau nesutikti. Bet kuriuo atveju, bet kuris verslas, susidurdamas su finansinių institucijų darbuotojais ar paslaugom, bus priverstas paliesti tvarumo temą. Tai jeigu anksčiau keiksmažodis buvo pinigų plovimo prevencija, tai dabar kiekvienas bankas ar ILTE veikdama kaip nacionalinis plėtros bankas prašo visų verslų, kurie nori gauti finansavimą ar iš privačių lėšų, ar iš europinių, pateikti ir su tvarumu susijusią informaciją. Tai bent jau jūsų paskaičiavimų, kiek jūs sunaudojate elektros, kiek sunaudojat kuro, geriausiu atveju, jeigu įmanoma, ir kiek CO2 sukuriat. Ir kartais prašo įrodyti, kad jūsų planuojamas projektas nedarys reikšmingos žalos aplinkai. Tai iš tikrųjų nėra labai sunkiai įgyvendinami reikalavimai, tačiau tai yra realybė. Ir net ir vakar Europos komisija, pristatydama naujosius reikalavimus smulkiam ir vidutiniam verslui, aiškiai pasakė, kad bus standartizuotas reikalavimas ir tokią informaciją reiks rinkti ir reiks teikti. Džiugu tai, kad bent jau išreikštas požiūris, kad institucijos negalės prašyti daugiau informacijos. Tai verslui bus palengvinimas ir bus sukurti papildomi įrankiai, leidžiantis tą informaciją surinkti. O grįžtant prie pinigų, ar pinigų yra? Taip yra. Čia matom ILTES, Nacionalinio plėtros banko portfelį. Tai 347 milijonai eurų buvo skirti su tvarumu susijusiam projektam. Ar tai būtų skaitmenizacija, ar tai būtų senų įrengimų atnaujinimas į geriau veikiančius, ar tai būtų senų katilų pakeitimas į naujesnius, investicijos į socialinę infrastruktūrą. Jeigu dar pridėtumėm ir renovaciją, tai tie skaičiai būtų žymiai didesni. Šią savaitę ILTE kartu su Finansų ministerija oficialiai paskelbė, kad ILTE tampa nacionaliniu plėtros banku. Ką tai reiškia? Tai reiškia papildomas galimybės verslam, papildomas galimybės dideliem, smulkiem ir vidutiniam verslam, nes nuo šiol ILTE skolins ne tik pagal mandatą, tai ne tik europinės ar valstybės lėšas, pagal iš anksto nustatytas programas su aiškiais kriterijais ir įmonėm kartais sunkiai pritaikomais, nebūtinai tinkančiais jų projektams, tačiau ir iš savo kapitalo. Tai reiškia, kad verslas, turėdamas projektą, konkretų savo projektą, galės kreiptis ir prašyti ILTES finansavimo. Tai jeigu svarstot keisti savo neefektyvius įrengimus ir vis dar dvejoja, tikrai galite kreiptis į ILTE ir pasikonsultuoti. Ar vartotojai nori tų sprendimų? 80% vartotojų teigia, kad jie yra pasiryžę mokėti už tvaresnius produktus, už tvaresnės paslaugas. Ar už tai moka dabar? Sakyčiau, gal kokį 40%, tačiau noras yra, o noras ilgiau naudotis įsigytus produktus, įsigytus įrengimus yra turbūt pas kiekvieną. Tai tvarumas yra neišvengiama dalis ir vartotojai nori to ir tai yra galimybė verslui. Tai, kaip ir minėjau, verslas turi galimybę pasinaudoti tvarumo teikiamom perspektyvom ir net ir paprasti sprendimai, kartais mums atrodantis natūralūs, iš tikrųjų yra susijęs su tvarumu ir gali būti didžiulė galimybė jums visiems.
Ir Žaliųjų finansų institutas. Tai aš atstovauju Žaliųjų finansų institutą ir mes veikiam kaip konsultantai. Mes nemokamai konsultuojam verslą apie tvarius sprendimus ir jų įgyvendinimo galimybės. Tai jeigu susidursit su klausimais, kaip tvarumo reguliavimas liečia mane, kaip atitikti vieną ar kitą reikalavimą, ar kur galima gauti finansavimą, visat galit kreiptis į Žaliųjų finansų instituto komandą ir mes tikrai padėsim jums susigaudyti tvarumo raizgaliniai reikalavimų ir rasti jums tinkamą sprendimą, o galbūt ir nukreipsim į tinkamą finansavimo šaltinį. Tai ačiū jums visiems.